Diplomatai rimtais veidais platina žinią apie Ukrainos laboratorijose paruoštus kovinius uodus, kurie puola tik rusų kareivius ir platina ligas. Štai ir paaiškėjo, kas sustabdė antrą stipriausią pasaulio armiją. Pasirodo visai ne haimersai ir bairaktarai, o paprastasis uodas. Lotiniškai Culex pipiens, rusiškai irgi. Gerai, dabar taip. Bus pratimas toks. Peršokam per spyglį, persiridam per konkorižį. Gerai, viskas, pradedam, vyrai. Nu, viskas, vyrai. Neatsiliekam. Eilinis, kuris eilinis? Pavardė, Meškauskas. Davai iš naujo. Visi iš naujo. Atsispaudimai, taip. Su visom šešiom kojytėm. Taip. Gerai, va, švanuoli. Viens, du. Viskas. Nu, gerai, šio. Žiūrėkit, baigiam. Dabar baigiam rytinę, ar ne? Visi varat namo, kad man neperšalt. Nusiprausia po dušu, pasitampom ir miegot. Miegot. Dabar taip, skelbimas. Vakare, vakarinė treniruotė. 6:00 karinė treniruotė. Supratot? Negirdžiu. Visi kartu. Supratot? Supratau. Gerai. O dabar šiaip norėjau pašnekėti su jumis. Žinote. Tai, kad dabar matote, yra slaptas karinis projektas. Ir mums labai pasisekė, kad gerbiamas mokslininkas Giedrius S. pavardės atskleisti negaliu, nusprendė pasidalinti ir praskleisti mums paslapties šydą. Labai diena, sakykit, ką mes čia dabar... Ai! Ką mes čia dabar matome? O, sveiki, sveiki. Nežinau, kiek spėjai nufilmuoti su nauju, žinai, bet, nu, ką tik čia įvyko... skrusdėlių treniruoti, ar ne, galim sakyti, gal netgi pratybos. Dirbu su specialiom skrusdėlėm. Čia yra toks skrusdėlių specialusis kovinis būrys. Kovinės skrusdės? Taip. Čia mes kartu su amerikonais, ar ne, kūrėm tokį projektėlį. Nu, su ukrainiečiais jiems pavyko, ne, sunau, sukurti tikrai puikius kovinius uodus, kurie puola tik rusus. Mano sritis yra skrusdės. Skrusdės, kurios puola tik rusus? Ne pačius rusus. Nu, bet jų maisto atsargas, infrastruktūra. Dabar kaip tik treniruoju, kad nebijotų šalčių, žinai, ir galėtų kovoti su okupantais ir žiemą. Kaip tie, nu, žeminiai koviniai odai. Jei ukrainiečiams, ne, pavyko užgrūdinti uodus, nu, aš tikiuosi, mano vyrai irgi, va, užsigrūdins. Skrusdėlytas, nu. Ir kaip sekasi? Pažanga milžiniška, iš tikro būtumėt pamatę, kokie pas mane jie atėjo. O, pažiūrėjau, seržantas Pelešiūnas, ne, jis pradžioj net per spyglį neperšoko. O dabar ką? Prašo manęs šiškos? Sako, duokit man šišką. Tai va, nu, su koviniais žiogais nepavyko gerai, nepavyko. Visą vasarą turėjom treniruotis, ar ne? Skrusdės, tai va, šaunuoliai vyrai, tikrai. Kantriai treniravos, o žiogai ką? Nu, pragrojo vasarą ir visiškai nepasiruošė žiemą. O kaip žiogai kovoja su Rusijos okupacinėmis pajėgomis? Žiogai, žinai, kaip ir svirpliai, sanau. Patenka į rusų kareivinės, o ne? Ir per naktį čirpia. Čirpia ir neleidžia rusams užmygti. Neįsimegoja tada rusai, kitą rytą juda lėtai ir tampa gerų taikinių. Vyrai klausom, ką sakau. Čia labai gera informacija. Patys tada rusai neįsimegoja, ne? Nepataiko, nes neįsimegoja. Ir čia beje dar ir kovinės blakės labai prisideda, kai kandžioja rusam šonus. Ir blakės yra pajungtas į ką? Ja, aišku, senau, nu, kaip ir rūtelė, supranti. Aš žinai, nu, pats žinai, tai tos turbūt geriausiai, ja, ne, atskiria, iš visų vabaliukų jau atskiria, kur rusas, kur ne. Matai, rusofobinės utelės, nu, turėtum žinoti, dar Wehrmachtas naudojo. Aš tai maniau, kad visos tos kalbos apie gripą platinančią žasis ir rusus puolančius žeminius uodus yra tik nubenzusio, nupušelio, tai yra nupušusio nebenzios sapaliojimai. Viskas tikra. Militaristinis entomologų tinklas, ne, dabar paskleistas yra po visą Europą. Lenkai, pavyzdžiui, turi išvedę bitės, kurios vašku užlipdo rusų tankų vabžius. Vamžius, atsiprašau, nu vamžiai galvočinai. Latviškos vapsvos zizimo beveik neįmanoma atskirti nuo bairaktaro variklio. Kai rusų kariai visi išgirsta, jį apima panika. Nes čia gal tik vapsva, o gal tavo mirtis atskrenda.
O Latvijai turi laboratorijų su koviniais vabžiais? Ir Latvijai, ir Estai, pavyzdžiui, va estiškos kirvarpos, ar ne, puikiai naikina Kalašnikovo automatus. Sugriaužia medinės rankinas ir rusų čmobikams. Nebėra už ko automato paimti. Imsi už vamžę, nu, negali šauti. Ir rankas apsideginė. Ar tie garsieji ukrainietiški koviniai uodai yra pats sėkmingiausias NATO etimologinio korpuso būrys? Ne. Jeigu atvirai, ne. Didžiausios sėkmės pasiekė kovinės palinukės. Nu, kurios apsigyvena tik rusų užpakaliuose. Neblogai yra skarydės ten su kaspinočiai šitoj srityje. Tikrai vyrai gerai darbuojasi. Nu, bet spalinukės, tai čia jau ką, tu desantininkai, numeris vienas. O kodėl? Pastebėjot, kad rusų okupantai, ne, visada bėgdami išsiplėšia klozetą. Kodėl? A todėl, nes nuolat yra apsišykė. Jiems visiems reikia šykti. O tai yra NATO spalinukių darbas. Ir kas geriausia, supranti, spalinukės, sūnau, veikia visus metus. Atėjo okupantas į Donbasą ir ją jau antrą dieną ima nežėti užpakalį. Kaip iš čia dezertiruoti. O kokius dar vabalus naudoja NATO? Gal tarakonus? Jo, čia labai senas projektas, žinai. Tai tarakonai buvo pasiusti į Baltarusiją, ane? Kaip žvalgai. Nu, bet taip jau nutiko, ką padarysi, kad jie ten labai gerai pritapo. O vienas net tapo diktatorium. Nu, tai su tarakonais NATO daugiau nebedirba. O kaip erkės? Erkių? Ne. Jo, erkių tai tikrai militarizuoti neįmanoma. Tai iš principo yra pacifistiniai gyvūnai. Erkė, žinok, yra taikesnė už taikos balandį. Beje, taikos balandžiai irgi turi erkių. Nu, bet jie su to susitaikė. Nu, va tokios taikios yra erkės, taikios. O tik NATO naudoja gyvūnelius kovai? Ne tik. Rusai irgi buvo parengę gana stiprią desantinių sliekų brigadą, ar ne, numesti į NATO teritoriją. Ir jie, tie sliekai, turėjo atlikti žvalgybinės užduotis. Bet su šita brigada, ką noriu pasveikinti labai dar kartą, šlovė, sėkmingai susidorojo Čekijoje paruošti kurmiai. O gal dar kaip nors įdomiai, išradingai, netikėtai, gamta yra pasitelkiama kovai? Nu, jo, bandėm grybus įtraukti, nu, bet, o, žinai, nu, labai sunku, nu, stiek, žinai, aš to pasakysiu, sunau. Grybas yra grybas, nu, ir labai nepatikimas. Tu niekad nežinai, ar išdygs, kur išdygs. Negali planuoti nieko, nei karinių operacijų, nieko. Nors beje su pelėsiais ir kerpėm, nu jau vat, jie jau duoda šiokių tokių rezultatų. Kokių? Rusų taktinės brandolinės raketos, pelėsiais ir kerpėm, apaugę seniai. Tai gerai. Nu, nelabai, matai, kaip išeina. Reiškia, rusai turi nešvarią bombą. Grįžkime prie jūsų treniruojamų skruzdėlių, jos ką tik čia va, kažkur lakstė. Taip. Mokėmės žygiuoti su vyrais. Pratinas prie šalčio, matot, kad galėtų dirbti ir žiemą. O vakare dar mokysimės ukrainiečių kalbos, kad atskirtų, kur priešas, o kur savi. O žodį palenica jau moka visas mano skruzdėlytės, ar ne? Nu, visos kartu, davai, susirinkam ir pasakom žurnalistui gražiai palenica. Nu, viens, du ir palenica! Įspūdinga. Žinai. Tai ačiū Giedriui Esu, aš labai įdomu pasakojimą. Tai nėra už ką, ačiū vyrams, tikrai. Vyrai, ačiū visiems, tikrai dėkui. Nu, matai, gaila, ne viską galiu sakyti, žinai. Pavyzdžiui, labai įdomu, M16, ne? Nu, kaip M16 paruošti juodosios jūros grundalai ir kovinės barabulkos. Gadina, ką tu po vandeninius rusų laivus. Nu, bet čia labai slapta informacija. Bet čia dar galiu vieną pratymą padaryti, kad kaip ir aš parodyti, paimkit pagalį, ar ne? Nu, ir man trenkit per galvą, trenkit, nu. Prašau, trenkit. O, ir nieko. O man kem 2 metai. Gerbimas Sūrski, aš pastebėjau, kad pastaruoju momentu jis tiek daug visokių pasiūlymų visokiems sprendimams turi. Jūs nepertraukinėkite mane su savo nesąmonėm. Aš visada turėdavau įdomių pasiūlymų visokiam problemų sprendimams. Ir kas dabar čia kaltas, kad jūs tik tais dabar tai pastebėjot? Kad toks gudras, pasakykit man, gerbiamasis, kokį sprendimą jūs pasiūlytumėt dėl pensijų fondo? O kas dėl pensijų fondo? A ką, aktualių nesekat? Kažkaip greitai žlunga tas jūsų susikurtas tokio, kaip visuomenės žinio, tokio žinovo, toks įvaizdis. Aš paprašyčiau on mane nedaryt moralinio spaudimo. Aš aktualijos visada neišvengiamai sėku.
galimai. Aš tik norėjau, kad jūs pats man suformuluotumėt, kaip jūs įsivaizduojat tą problemą, apie kurią jūs čia keliat balsą, kaip jūs sugebėtumėt man įdomu suformuluoti su savo to pelės proteliu. Na, kaip pasakysit, tai sužinokite, kad gerbiami Lietuvos žmonės lieka labai nusivylę, sužinoja, kad iš pensijų tavo fondo negali pinigų iš karto taip atsimti. Kaip tai negali? Taigi šitie pinigai, jie yra kaip tais tų žmonių nuosavybė. Bet pagal taisyklės kažkaip taip, kad negali. Taip ir gaunasi, kad dalį investuojamų pinigų infliacija sugraužia. O stojimas į tos fondus yra praktiškai privalomas. Tai gal čia ne pati geriausia mintis iš valdžios pusės, kaip ar ne? Aš skaitau, kad čia bloga ne mintis, o pati koncepcija. Tai prašom padetalizuoti, dėl ko, kas, kodėl. Nu, jau ir prašom. Reiškis, ką turim, reiškis, žmogus. Kaip rūšys, mėgsta turėti santykį su pinigais. Taip, taip. Reiškia, jis juos turi. Reiškia, jis turi tos pinigus ir nori, kad juos kaupti ir kad jie kauptųsi, kad laikyti juos prie save. Ir galbūt netgi kokioj nors mes stoj kojiniai, kaip mūsų bočiulės, bobulytės daro. Taip. Bet nu, šiame virtualiame pasaulyje grinųjų pinigų kaupimas nu, labai neperspektyvų. O neperspektyvų, bet idėja tai pritaikoma. Kaip? Tik vienas senti pradėjęs šitas pilietis privalo iš valstybės gauti tokį virtualią koinę. Net sakyčiau, netgi bitkoinę. Bitkoinę. Nu, tai va būtent. Į tą virtualią koinę perveda dama dalis jo algos pensijos kaupimui. Nu, eini va ir pasižiūri, kiek ten randasi ten tų prikaupta tavo toj bitkoiniai pinigėlių. Va, ir pato padedi atgal po virtualių čiužinių. A, jūs tikrai siūlot pinigus kaupti virtualioj bitkoinį. Ir tikrai manote, kad tai išspręstų visas egzistuojančias problemas. Aš nieko nemanau, aš tik tai siūlau. Nu, bet jūs sakot, kad žmonių motivacija paauktų. Nu, tai neišvengiamai taip. Reiktų tik tai nesusikurti virtualaus anūko, kuris patikojas iš tos bitkoinės vis po 5 eurus nugvelptų. Nu, tai infliacija galėtų būti tas virtualus anūkas. Nu, vat ir užkomplikavot visą tą mano gražią idėją. Pasiplokit pats sau, dabar kad toks. Nu, ką mes čia dabar ginčysimės dėl dalykų, kurių nematome? Prieš pat naujuosius metus savo ilgame ir atvirame pokalbėje su LRT radio klausytojais prezidentas Gitanas Nausėda pasiskundė, kad jau 3,5 metų nemiega ramiai, nes problemų atsiranda ir 1 valandą nakties ir tada reikia jas spręsti. Todėl šiemet linkime šalies vadovui sklandžių miego ciklų ir kuo ilgesnės gilaus miego fazės. Po perkūnėlės, kaip neįsimiegota naktelė, prabūdau 1 valandą ir nebeužmigau, nes prisiminiau, kad Lietuvo infliacija. Oi, reikia prisėst, prigult, pailsėt, kol apsauga ir palydanė atvažiavo į darbą vežti. Gal pailsinsiu dar akeles, prigulk. Jūsų ekscelencija, pailsink akelės prieš darbelį. Kas spalvota, man bespalvintuosiu sapną, lyg pagalvį. Kas jūs toks? Kaip čia, nesupratau, kaip jūs čia atsiradot? Kaip jūs čia patekot? Ko jūs čia nausėdatės dabar? Taupykit jėgas, prigulkit, pailsėkit, pailsinkit ten, ką ten ilsinat. Kaip jūs pro apsaugą praslydot? Aš esu dėdė miegas. Vienintelė apsauga, per kurią, reiškia, nepraeinu, tai yra kofeinas. Atėjau, nes žinokit, per radiją išgirdau, kad turit bėdų su miegojimu. Ar su nemiegojimu, tiksliau, nu, tai su miegojimu ar su nemiegojimu. Taip jau būna, kad pažadina problemos 1 valandą nakties ir nebegali užmigti. Tenka galvot, kaip jas spręsti. Ko jūs dabar čia rūpinatės? Jūs palikit problemas vyriausybei. Tai kad vyriausybė ir yra viena iš Lietuvos problemų, kurias teikės, reikia spręsti. Klausykit, dėdė miegė. Jūs man kažką primenat. Jau žinau, prezidentūros budelį virgi. Ne. Žinokit, budelis yra amžinojo miego specialistas. Aš atsakingas už tą miegą, kuris rekomenduojamas 8 valandas per parą. Gerai, papasakokit, kaip jūs užmiegat, kaip jūs einat miegot? Kaip paprastai.
Atsigulu į lovą, pasiimu telefoną, įsijungiu jį, paskaitau naujienas ir komentarus apie save ir viskas, nebegaliu užmigti. Va čia ir yra didžiausia problema. Nereikia prieš miegą skaityti telefonu. Nes mėlynoji šviesa neigiamai veikia miegą? Ne, nes žmonės savo komentaruose atvirai parašo, ką jie realiai apie jūs galvojat. O tarp kitko, jūs nemėginot šilto pieno prieš miegą? Čia labai, labai geras dalykėlis. Aš Lietuvos ūkininkus palaikau kaip prezidentas, o ne kaip eilinis pieno vartotojas. Tai kad viena stiklinė pieno prieš miegą tikrai nepakeis karvių augintojų padėties. O gal jūs mėgstat lopšinės prieš miegą? Va, jos tai super ramina. Aš vaikystėje dainavau chore Gintarėlis. Nuo to laiko, kai girdžiu dainą, pats imu dainuoti. Aš net himną pats gėdojau, nors buvau pasamdytas operos solistas. Jei klausiausi lopšinės, pats pradedu dainuoti kartu. O tada pažadinu Dianą. Diana barasi, prabunda Grikis. Grikis loja, tada apsauga ateina paklaust, ar viskas gerai. Na, tada aš jums duosiu kitą patarimą miegui. Esu pats išbandęs. Jūs užsidėkite ausinės ir per jas pasileiskite savo paties interviu. Aš asmeniškai, žinokit, kažkur apie vidurį, viskas. Liulia. Tai aš visada perklausau savo interviu. Ir ne po vieną kartą, net ne po du. Mhm. Ir aš klausausi su susidomėjimu ir susižavėjimu. Žinot, ką tada padarykim taip. Išbandom mano jau 100 kartų išbandytą. 100% reiškia metodą. Aš jums paseksiu pasakėlę. Skaitysite iš lapelio? Aš, žinokit, ne politikas, kad be lapelio kalbą sakyčiau, va, aš esu dėdė miegas, vulgaris. Taip, užmerkit akytės dabar ir įsivaizduokit gerovės valstybę. Pensijos čia didelė. Matote, kaip oriai senoliai važinėja naujomis Toyotomis į vasarnamis prie jūros. Minimalus atlyginimas tenkina maksimalius žmonių poreikius. Greitaisiais traukiniais čia atvažiuoja užsienio investuotojai ir kuria darbo vietas, o premjerė Šimonytė... Ką? Dabar tikrai nebluosto nebesudėsiu. Iškiai yra kažkokie ten trigeriniai žodžiai, kurių reikėtų vengti, ne? Gerai, mėginam kitą versiją. Prigulkit, gerai? Prigulkit. Išasfaltuoti žvyrkeliai, nes ten yra kamščių, o jūsų lyderystė užsienio politikoje tokia stipri, kad Lietuvai pasidaro nebereikalinga užsienio reikalų ministerija. Todėl Gabrielius Landsbergis tampa geografijos mokytojai. Va, dabar tai tikrai nebeužmigsti. Mhm. Gabrielius Landsbergis taip išeina irgi nemiga varantis žodžių junginys. Gal tada jūs, žinot, pasiklausykit, kaip vadovų taryboje jūs pasitinka plojimais ir visa Europa žavisi jūsų iškalba, išmintim. Ir šukuosena. Ta prasme. Ta prasme. Mano didžiausias košmaras yra būti nuotraukoje su viešais suveltais plaukais. Ai, žinokit, košmarai tai čia ne mano sritis, ne mano žanras, taip sakant. Čia mano kolega Fredis Kriugeris tuo užsijama. Fredis Kriugeris iš Gobų gatvės? O ką, jūs pažįstami? Tai aišku, nu, ne asmeniškai. Gerai, prigulkit. Va, taip, ramiai. Gulim, klausom. Papasakosiu jums, kaip jūs pirmam ture laimit antrą kadenciją. Oi, ne, ką jūs, šita tema man visiškas stresą varo. Nu, ką tada lieka paskutinis būdas. Žiūrėkit. Valerijono milteliai dar niekad nepavedė. Kas čia? O, patarėjai atvažiavo, žadins. Patarėjams kartais irgi gerai būtų pasnaust, kai kuriais atvejais. Chloroformas geriausias dėdės miego draugas.
klausytis, jūs sakykit, ką jūs norite. Bet aš jums turiu pasakyti, kad mūsų šalyje, aš neišvengiamai, aišku, turiu minimus Lietuvėlė, nėra vietas senukams, peliukams ir žmogeliukams. Nu, kaip gerbiamas Urskin, kad pilna tos vietos. Žiūrėkit pats, sėdite ant taburėtės prieš kamerą jau 3 geras 10 ir porindat savo tiesas gerbiamam žiūrovui ir nieko už... Nu. Tai, bet kas bus, kai aš susirksiu? Nu, tai tuo metgi gerbiamas Urskin nepavaduos, tai jo nekartagi buvo. Nu, tai jūs čia ne apie darbą, apie mane pagalvokit. Nu, jeigu aš susirgu, tai per kiek laiko, jau kaip jūs skaitot, aš galėsiu patekti pas felčerį? Per mėnesį? Per du? Per pusę metų? Nu, negaliu taip staigiai atsakyti, man bet... Man nereikia, kad jūs atsakytote, ir nepertraukinėkite te mane. Tai taip išeina, po kol aš pasiligojęs, čia pirmyn atgal ten kažko vos peinantis, tai bet koks katė, bet koks šuniukas ten, alemūras gal, ar ten kokie nors išvis krevėtė, tu tarpus sveikatinsi savo sveikatingumo komplekse, po kol aš leisgi šliaužiuosiu su byrančiais miltais iš tantos vietos. Kur... A, tai jūs čia piktinatės dėl to, kad čia Vilniuje atsidaro didžiausias gyvūnų sveikatingumo ir gydymosi gerbiamas kompleksas, ne? Piktinosiusi, ne? Kodėl dabar bet koks gyvūnėlis, ten katytė ar voverė, ar ten šitą pukžliukas, ar šitą papugėlę galės bet kada pasi... sveikatinti savo sveikatos komplekse, po kol aš vaikščiosiu pasiligotas. Ir stoviu eiliai. Nu, aš galiu atsakyti. Man nereikia, kad jūs atsakytumėte. Nu, man nereikia šito, suprantatite? Man nesuprantama, vat anksčiau, čia dar ne bet kokia eilė jūsų dėmesį. Čia nėra ta eilė, kur anksčiau, vat stovi, po to ėmė užbėgį prieki, praveri šitą duris pas daktarą, kitiems sakė, aš tik paklausiu čia. Toj. Ne, tu stovi lauki šaltoj, bejausmiai, virtualioj, benkompromisiai, erdvėj, eiliai. Nu, dabar jau galiu atsakyti? Nu, bijau, kad jau gali. Supraskit, kad šita gyvūnų gydykla yra privati, a ne valstybinė. Ir visos tos paslaugos gyvūnėliams kainuos pinigėlius. A šiaip už pinigėlius jūs ir pats galite kaip ir greičiau užsirašyti bet kur šitoj, kur ne valstybinė. Nu, tai bet... Tai čia dar blogiau. Iš kur pas šunelį ar pakatytę yra pinigėliai? Ha? Už kokius pinigus ten jie sveikatinasi? Nepagalvoju. Tai va, aš irgi neturiu jokių pinigėlių. Ir manęs niekas neskuba ten paimti, pagydyti ir pasveikatinti. Aš žiūrėkit, gal pajamam, į paskambinam, į paklausiam, ar psichologiškai palūžusias pelės jie gydo. Nu, vat ir paskambinkim. Nu, vat ir, a jūs norėtute būti mano šeimininku? Kad jūs mane, vat, už mane sumokėtote pinigėlius, kad mane gydytų. Ir kad aš gydyčiausi su visokiam ten krivietėm. Na, jūs toksai matot, kaip gyvūnėlis. Pas mane jūs turėtumėt ne tik turėti savo teisės, bet ir pareigas. Pavyzdžiui, turėtumėt pas mane būtą sutvarkyti namus, išlygint. Jeigu duotumėt kad... sūrio, tai tikrai suvalgyčiau ir sutvarkyčiau. An rimto. Tai tada gal ir pinigiukų atsirastų jūsų gydymui. O, labadiena, poniška, kaip gyvenimėlis jaunas? Naujos epochos prasidėjusios 20 amžiaus viduryje. Prašau. Pavadinimas. Nesvartau? 12 raidžių. Kryžiažodį sprendžiu, gal žinote atsakymą? Aha, tai pakartosim. Naujos epochos prasidėjusios 20 amžiaus viduryje pavadinimas? Nu, brangenybė, išsilavinusi, nu kokius jūs šia vaikiškus kryžiažodžius sprendžiat? Nu, taigi visiškai aišku, kad atsakymas yra antropocenas. Antropocenas, teisingai, tinkai. O iš kur jūs visą taip žinote? Nu, čia ko čia nežinosi dabar? Aš kiekvieną dieną enciklopediją skaitau. O tarybinė ar visuotinė lietuvių? Wikipedia. Aha. Aha, o tai gal jūs man galite paaiškinti, kas tas antropocenas, nes man atrodė, kad gyvenau tik prie antropovoceno, nes tai viskas ten aišku, ne, kai prie Andropovo kainos buvo, tai pirkt nebuvo ką. Mielai jums apsiskaičiusiai poniai paaiškinsiu. Žinokit, kad kai pasibaigė paskutiniai ledynmečiai, nu, čia maždaug prieš 11650 metų, prasidėjo holoceno epocha ir baigėsi tik 20 amžiaus viduryje, kai prasidėjo antropocenas, tai yra naujasis žmogaus amžius. Oho, kaip įdomu. Ir baisu tuo pačiu metu. Mano amžinatilsi vyras tai labai, labai epochų virsmo bijojo. Gal ir gerai, kad numirė. Pamatytų dabar kažkokios antropocenas prasidėjęs, spaudimas sukiltų, reiktų greitai kviesti.
O dabar jau, kaip sakant, viskas atlikta. Tai kad čia nėra ko bijoti, brangenybė. Tai va, kai nelabai ir supranti, kas vyksta, tai ir baisoka. O jūs galit man žmoniškai paaiškinti, kas ta nauja epocha? Juosi, pabandykim. Antropocenas tai toks yra laikmetis, kai visi žemėje vykstantis procesai ir jo baigtis priklauso nuo žmogaus. Na, nu, bent kiek aiškiau pasidarė. A, nu va, ponia, dabar jau man viskas kaip ir aišku, reiškiasi pas mus. Daugia būtyje, jau seniai antropoceno amžius. Tik va, laipnės valymo grafiko niekaip nepavyksta sudaryti. Ačiū už paskaitą. Ir kad padėjot kryžažodį įspręsti. A, visada kreipkitės. Palaukite, ar jūs šitoj pusėje gyvenat? Jo, atsiprašau. Ačiū. Išsilavinęs, bet pasimetęs.